Pirmas žingsnis, kuriant naują Kauno technologijos universiteto strategiją, buvo žengta su vidinė konferencija Šiuolaikinės universitetų strategijos ir raidos tendencijos. Pakviesti mokslo, verslo ir studentų atstovai bandė išsiaiškinti, kokiu keliu turėtų pasukti Kauno technologijos universitetas. Kiekvienas padalinys turi rasti toj strategijoje savo vietą, savo veiklą, savo galimybę, savo principus. Strategija neturi jų užgošti, tada blogai, tada yra stagnacija. Strateginiai grupiai ir visai reformų grupiai reikia surasti tą lygmenį, iki kurio yra užduota prioritetai, struktūra atitinkanti prioritetus ir panašiai. O toliau turi būti evoliucinių principų organizuotas keitimasis. Žmonės turi palengva rasti savo vietą naujoj struktūroje, naujose tiksluose, naujam veikimo būdė. Reikia rinkodaros, ko šiandien nėra aukštose mokyklose. Reikia demokratiškesnio galbūt arba atstumo mažinimo, arba sienų griovimo tarp studentų ir dėstytojų. Ir trečias dalykas, kuris man atrodo pats svarbiausias, studentai eina ten, kurie žino, kad jie gaus praktikos įgūdžių. Praktika yra šansas jaunam žmogui išbandyti save realiom sąlygom, reiškia kažkur tai veikiančių įmoniai. Ir kuo jis anksčiau pradeda tą darbą dirbti, tuo daugiau šansų, kad jisai išėjęs į rinką jau nebus naujokas, kur reikia perprofiliuoti, permokinti arba mokinti, o bus jau paragavęs darbo, jisai gali žengti sekantį žingsnį nuo stažuotojo prie, sakykime, to pirmą žingsnelį jo karjeroje, prie kažkokio tai, nežinau, kokį ten būna. Žurnalistikoje yra korespondentas, stažuotojas korespondentas, paskui jau redaktorius, paskui dar kažkas. Pagrindiniu universiteto trūkumu buvo įvardyjamas identiteto neturėjimas. Diskusijos dalyviai kritiškai vertino Kauno technologijos universiteto įvaizdį visuomenėje. Pirmas klausimas buvo apie tai, kaip aš matau KTU dabar. Tai tiesą pasakius, neturiu ką rašyti, nes aš niekaip nematau. Jūs iš karto nepulkite manęs taip smerkti, nes aš nematau ir kitų aukštųjų mokyklų. Situacija yra tokia, kad važiuojam senais bėgiais, mano galva, nes aš žmogus esu šiek tiek iš šalies, tai galiu savo taip leisti pasamprotauti, mes važiuojam senais bėgiais ir mes negalvojam, kad gyvenam labai konkurencingoje aplinkoje. Pasižiūrėkite iš šių dienų Kauno technologijos universitetą į demografinius rodiklius. Kokia amžiaus grupė sudaro didžiąją daugumą? Greičiausiai tai bus žmonės iki 30 metų. Ir tai jau pirmasis ženklas, kad galime keistis. Tai pirmasis ženklas, kad galime atsiverti vadinamosioms unrepresented groups. Tai yra nereprezentuojamoms, neįtrauktoms į aukštojo mokslo grupėms. Atskleiskite savo tapatybę. Šiandien panašu, kad jos išreikštos nėra. Jeigu esate technologijų universitetas, tai ir nesilipdykite ir nesislėpkite po vadybos, teisės ar kitais skarmalais, būkite stiprus tame kelyje, kurį pasirinkote. Įžanginėje konferencijos dalyje kviestinis svečias profesorius Tomas Durand pristatė visus strategijos kūrimo etapus ir negailėjo administracijai patarimų. Savo kalboje svečias iš Prancūzijos pabrėžė, kokia yra svarbi universiteto reputacija. Didelis dėmesys buvo skiriamas universiteto verslumo didinimui, tačiau čia konferencijos dalyvių nuomonės išsiskyrė. I would argue that academic institutions are looking for two things at the center of this is reputation and funding. Funding not to make money, funding to build the reputation. When you look at what we're doing, it's basically that. We need resources. We are begging for resources to our governments all the time. We're going to industry to try to collect more resources, to add up and develop and grow. And we do that for what? For good teaching, good research, to collect more resources, to build the reputation, to attract good professors, good researchers, good students. Reputation and resources. This is not a money-making industry. It's a reputation sector. Verslas neturi užgošti akademinių dalykų universitete. Ne verslas diktuoja, bet diktuoja akademinė bendruomenė visuomenės raidą. Tačiau glaudžiai dirbdama su verslu, atsižvelgdama į verslo interesus. Čia turi ta praraja būti eliminuota.
mes turime susijungti verslas su universitetu. Ko verslui reikia, tą universitetas turi duoti, privalo duoti. Tačiau turėti ir savo raidos principus. KTU strategija iki 2030 metų rengti sudaryta speciali programa KTU strategijos 2030 rengimas, pagal kurią vyks 4 vidinės konferencijos ir įvairių darbinių grupių susitikimai. Kita konferencija vyks artimiausiu metu.